Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki atvykę į Prienų pragarą. Taip prašė su jumis šiandieną pasisveikinti mano kolega Robertas Petrauskas. Nežinau, ar čia šiandien yra pragaras, ar čia šiandieną laukia didžiulės emocijos iš krepšinio aistruolių pusės. 100% dėl tam tikrų sveikatos problemų. O čia Kervinas Bristolis. Ir toliau, vienintelis taškus renkantis krepšininkas šiose rungtynėse. Dabar Lukašovas. Bum, 3 taškai. Vytautas. Galingai pradeda rungtynes, šiaudas, nežinau, ar yra daug tuo tikinčių. Čia Justas Sinica. Mikas Tilijam. Berišas Petis, staigus jo sprendimas ir 3 taškai. Justas Sinica nelaukė, kad gerai pradėjo rungtynes ir viskas gerai sekėsi iš esmės rungtynių pradžioje. O čia Rašaunas Brodusas, įmas iniciatyvas. Sušinskas stumdosi su Egidijumi Dinša. Povilas Šukinas pataiko iš distancijos. Grįžo į aikštelę, jis paskutinėse rungtynėse su Lietkabeliu ir taškų nepelnė. Sakyčiau, kad gana parankus varžovas Vytautui yra Dzūkija. Regimantas Minėtas metai iš toli ir dar 3 taškai. Jau penktasis Vytauto komandos taiklus tolimas metimas ir kaip sveikina vieni kitus. Tikrai galbūt ir galėjo tikrai daugiau, bet traumas pakirto kai kurias karjeros kreives, o taškai ir Prienų komanda turi didžiausią persvarą. Lijandželo Bolas blokuoja metimą, perima kamuolį aikštelės šeimininkai. Brodusas Šeškus iš toli, 3 taškai. Ir pažiūrėkit, koks užsivedęs Edvinas. Petrilevičius ir štai tokį metimą pataiko prieš Kerviną Bristolį. Šaunas. 2 prieš 2 su Bristoliu. Žukauskas. Ir dar viena tritaškė bomba, Edvinas Šeškus irgi kelia kumštį į viršų, Egidijus Dimša su Regimantu Minėtu. Vikinsas. Teista, kad nežaidė prieš Denisą Lukašovą, o iš toli pataiko Mindaugas Sušinskas. Egidijus Žukauskas atakuoja baudos aikštelę ir veikia Mindaugas Sušinską vienas prieš vieną. Darišas Petis. Petrilevičius, Sinica, opa, kokį bloką iš rašo. Tai toliau labai palaikys visas komandas, kurios žais prieš Dzūkiją ir prieš Nevėžį. Edvinas Šeškus jau įtvirtina pergalę šiuose rungtynėse. Vikinsas, paskutinė ketvirtoje kelnė minutė prasidėjo, Nikas Stilijanų paploja jam ir Prienų. Paskutinė šių rungtynių sekundė, 74-63, toks galutinis rezultatas Prienuose ir mačą čia jums komentavęs Karolis Tiškevičius. Atsisveikinu iki kitų transliacijų.